Nežinau, negaliu eiti į širdis, paklausti, kame šaknis, kodėl mes, kol lygiai lošiam, dar lošiam, kai tik taip prasideda į žaidimas į apačią ir mes nuleidžiam rankas, nebežinom nei kas kadengia, nei nu, tragedija. Net neįsizduoju, neįsizduoju net nuo ko pradėti įsibės, neįsizduoju. Nei aš, nei Gedraitis, nei niekas neįsizduoju, nuo ko pradėti, kad jie pradėtų žaisti. Bent jau, kad laisvai žaisti, kaip robotai. Tai taip, kai greitas, bet jeigu tu apsigini, jeigu tau išpokrepšė metą, jeigu mes susitarėm, ruošiamės ir nieks neišeina, tai aš neišeisiu, nesusiginsiu. Net nesizduoju. Vakar treniruoti visi plakasi, vėl viskas gerai. Su Robertu sakom, nu va, pagaliau Hebra, super. Neduoda laisvai priimti, neduoda pokrepšio. Ateina važybos, visi išsilaksto į krūmus ir liekam gėdoj. Vėl treneris sėdė man solo, kaip jiem negėda, nežinau. Man tai gėda sėdė ant solo. Visur. Ir gynybė, ir polimė. Net nesizduoju, žinau. Tai jeigu po krepšių prieinu susispaudė, reikia mes. Bet kad mes esmeda, kiek mes nemetam, kiek mes po krepšių kišam kamulį. Čia aišku, tas tarpusės supratimas, tai čia net nėra ką kalbėti. Tai visas žaidimas taigi priklauso nuo žaidėjų ir nuo didelio žmogus pagrindas yra. Jeigu nei tas nelošia, tai ir nėra žaidimas. Ne, tai jisai žmogus nežaidės taigi nuo pavasario. Jisai tik tai biškį sportavo ir... Bet buvo momentų gerų, susiginė, padėjo. Ir to polime, aišku, reikia jam laiko, jam nėra taip paprasta, irgi atvažiavo ir... Ir iš karto jam aikštelį įmečiau žaisti 30 minučių. Jo. Aš nepatenkintas vėstu visiškai, o ne gynyboje, polime. Nu, jisai paprasčiausiai, jisai viską pamiršta. Žmogus ir negali, jisai negalėtum nieko pakeisti ir... Nežinau, netinka jis man. Nežinau aš to.